laidą rodos visai neseniai televizijos ekranuose matyta įvairių projektų dalyvė, šokėja ir choreografė Ieva Norkūnienė, šiandien su vyru Adomu mėgaujasi kiek kitokią kasdienybę. Auginantis pustrečių metų Adiją ir besilaukiantis antros atžalos Ieva ir Adomas visą savo dėmesį ir laiką skiria šeimynai. Na, aš tik pastojus pirmąjį kartą, net besilaukdama apmažinau visus darbus ir beveik nieko nedirbau. Ir motinystės atostogų buvau šiais 2 metus. Ir irgi tuo metu neapsėmiau jokių projektų, jokių veiklų. Kažkaip visą tą laiką paskyriau tik tai vaikui, šeimai ir namams. Ir grįžau į darbus Lietuvos agroekologijos universitetą, va tik tai 14 metų rugsėjo mėnesį. Bet neilgai man teko padirbti. Dar dirbi? Dar dirbu. Bet kadangi mano darbas su šokiu susijęs, tai tas darbas toks dabar vėlgi pusė kojos. Paklausus, ar nesusiviliojo galimybę pasinaudoti tėvystės atostogomis, o mamą išleisti į darbus, Adomas šmeikštauja. Tėtis parneša mamutą namo, tai jam reikia biškį padirbėti. Čia kaip kažkur Ieva sakė, kad aš tai neatsimenu, kad taip būčiau sakęs, kai sužinom, kad antrą laukiamės, tai sakiau, dabar 12 valandų neužteks dirbti, reikės 24 dirbti. Tai. Bet čia na, mano vyro toksai požiūris yra, jam atrodo, kad reikia labai daug uždirbti, kad laimingai gyventi. Bet iš tikrųjų nebūtinai. Nuolat besidomintis vaikų auklėjimu bei ugdymu tėvai Adija vis dėlto kol kas augina namuose. Socializuotis laiko darbus, o dabar svarbiausia saugumo jausmas ir tėvų meilė. Aš aišku be abejo pritariu, kad vaikas turi socializuotis, bet tam turi būti savas laikas. Nes iš tikrųjų dabar šiais laikais mamos labai dažnai, aš manau, suklysta galvodamos, kad svarbiausia vaikui tai yra vaikų aplinka ir socializavimas. O tarkim metų, 2 ir netgi 3 metų vaikui. Tai iš tikrųjų netgi ir moksliniais tyrimais yra patvirtinta ir įrodyta, kad ne socializacija su bendraamžiais vaikų yra svarbu tokio amžiaus, o būtent bendravimas su suaugusiais, su tėvais, močiute, seneliu, su suaugusiais žmonėm. Nauja šeimos narys ne tik neatpažįstamai pakeičia kasdienybę, bet ir priverčia keistis patį. Ieva ir Adomas juokiasi, kad atsiradus Adijai dingo egoistiškumas. Atsiranda trečias žmogus, ar to labiau, ar jeigu ketvirtas dabar atsiras žmogus, kur gyvenimas sukasi aplinkyje, jis nieko kito nemato, jis mato save realiai ir jis nori, kad viskas būtų jam. Tai va, dėl to reikia susitaikyti su savim, kad tu, jeigu nori, tarkim, pagulėti, tu negali pagulėti, tu turi padėti kažką padaryti, ar turi padaryti valgyti, ar ten turi būti visą laik švaru viskas, nes jie nuo grindų viską valgo, tie mažiukai, taip, mūsų vaikai. Tai vat toks ir prisitaikymas. Kantrybės didelės reikalauja. Pasiaukojimo. savo poreikių į antrą planą nustumimo. Vos 10 minučių kartu su Adija ir pasidaro aišku, kad ši mergaitė ne tas vaikas, kurį gali išlaikyti vienoje vietoje. Būtent dėl tokio būdo šokėjų pora dukrelė jau nuo pat mažų dienų leidžia į įvairius užsiėmimus ir džiaugiasi jos noru pažinti ir sužinoti. Aš manau, kad mūsų vaikas yra labai ramus, tik jisai labai žingeidus yra. Čia aš manau, kartais žmonės maišo sąvokas, jeigu pasako hiperaktyvus, tai čia iš tiesų jau yra labai rimta diagnozė, jeigu taip galima pasakyti. O kad aktyvus vaikas tai gerai, tai jisai domisi pasauliu. Tai mūsų vaikas, manau, yra ramus, bet jisai labai nori viską pamatyti ir išmokti. Ieva įsitikinusi, kad vaikai iki 3 metų patys imliausi, todėl stengiasi mažyliai suteikti kuo daugiau dėmesio ir žinių. Ir nors auksinių taisyklių neturi, tam tikrų auklėjimo principų vis dėlto laikosi. Ko tikrai nedarom ir kam tikrai esam prieš, tai irgi čia specialiai gal apie tai kalbu garsiai, nes labai yra madinga tendencija nekreipti mažo vaiko verksmą. Dabar labai daug mamų galima matyti aplinkų, netgi visai kūdikėlį vežimėlė palieka klykiantį, verkiantį, tegul išmoksta nusiraminti pats, ar naktį lovytį palieka, tegul išmoksta nusiraminti pats. Tai yra labai baisi mada 21 amžiaus, patogi tėvam, patogi mamom ir vaikai iš tikrųjų išmoksta nebeverkti.
Ir nors tylus vaikas gali atrodyti visų tėvų svajonė, nevalia pamiršti, jog taip išauklėtas mažylis savo verksmu gali nebeprašyti pagalbos ir tada, kai jos tikrai reikės. Man kartais net baisu pasidaro, kiek mes tėvai daug atsakomybės nešame, klodami pamatus būtent pirmaisiais gyvenimo metais. Ir dėl to suprasdama tą atsakomybę kažkaip ir dėlioju savo visus planus, visus darbus, taip, kad nepadarytum tų klaidų, nors iš tikrųjų darai tų klaidų. Lauktis antro vaiko kur kas lengviau nei pirmojo, teigia Ieva. Nebesrūpini nereikšmingais dalykais ir jau žinai, ko tikėtis. O besilaukiantiems pirmųjų savo mažylių, šokėjai sako galintys patarti tik kelis dalykus. Nepirkti nieko labai daug, nes po to nepanaudosi, čia aš vyriškai sakau. To reikia. Nešinės, vonios. Nešinės ne kartą. Vonelė gal du kartus. Nu, čia iš praktinės pusės atsiprašau, čia turbūt bus blogai. Reikia nestresuoti, reikia viską ramiai žiūrėti. Klausyt širdies balso ir mažiau klausyt draugių patarimų. Nes kiekvienas vaiko ateimas yra labai individualus, kiekvienas vaikas yra labai skirtingas ir kiekvienas vaikas yra duodamas tėvam toks, kokio jiems reikia tuo metu, kad tėvai paauktų. Sulaukus antrosios atžalos, viskas vėl keisis, o iki to padėkite aukti. Kartu su Adija modama ranka, sako Ieva ir skuba tęsti dienos darbus.